O, ir vėl iš čia. Šitą progą priminsiu, kad su Žalgirio remėja Kautra ir toliau organizuojame išvykas Žalgirio ekspresu į Kauno Žalgirio areną. Šį penktadienį žaisime paskutinės Žalgirio rungtynes Eurolygoje namuose. Todėl kviečiu visus jūs prisijungti iš visų miestų, iš kurių vyks Žalgirio ekspresas. Laukime jūsų čia. Penktadienį Kauno Žalgiris sužais paskutinėsias šio sezono Eurolygos rungtynės namuose. Ilgametė Žalgirio remėja Kautra kviečia komandos gerbėjus iš Vilniaus, Alytaus, Marijampolės, Druskininkų, Vilkaviškio, Prienų ir Elektrėnų greitai ir patogiai atvykti į Žalgirio areną ir palaikyti savo mylimą komandą. Kelionės ir bilieto kaina tik 7 eurai.